Hei visi, sveiki sugrįžę į Minecraft minigames. Aš esu Virusvaldas, va su manim višta Tadas. Ja! Mane užrakino. O, aš laisvas. Laisvas. Mes žaidžiam Minecraft minigames Blocking Bad šiandien. Jei. O, skrendam lėktuvu. Čia bus daug zombių, daug rusų. Iški lagin daba, nes... Jie, tau kas apačioj. O, va, viskas tvarkoja. O. Kas apačioj. Nematau, aš tik matau lėktuvą. Ne, va, čia yra. Ai, čia apačioj. Kokias vyrtis prašmatina. O, pilota vieta. O, aukščius naino, embraitinė dvigiausia. Iški čiankus numažino. O, turėtų būti gerai, laukiam žmonių. Į 5, 4, kur bėgam tą? 3, 2, 1. Iš karto reiks susirasti viens kitą. O, aš turiu M16. Va, tavi. Turiu M16 shotgun pistol. Einu mes va ten, ten šviečiu. Run. Čia labai prasta žemė. Nederlinga. Prrrr. They steal our thing. Kill him. Kill him with fire. I have a knife. Shotgun, pistol, M16. Daug ginklų. Paskutinį kartą, kai žaidėm, tiek negavom ginklų. Ne, viską turėjom susirasti. Jo, dabar duos visokių ginklų, tik su pistoletu pradėti. Jo, eikit, pasakta. Aš radau itemų, kulkų daug. Labai gerai. Čia labai taps. Nežinau, kaip ant YouTube'es reiks. Jeigu aš nieką nematau. Ne, dažniausiai būtų pasiūlo ant YouTube'es, negu man. Tiek keistai, bet tai tiesa. O, fuck. Gerdi šėlis, tai čia vienas. Jo, jau 3 zombiai, bet... Dominuoji pasaulį. Aš einu į antrą aukštą. Ar ant stogą, nežinau. O, radau čia. Dar kulko? Kas? Už tave zombis. Nėra, nemeluok. Opa. Būtinai turėjai pašauti mane. Zombis. A! Išsirakina. A! Suka. Čia yra koks ir reload. Dalyks. Čia kiek turi raitų, tiek ir taip. Nu, šodama kulko daug nebeturi. Tadį už tavęs? Ai, čia net to. Lau. Tam tu naudojai. Matė už žmogus ir galvoju. O, mirė. Mirė slavon. O, opa. O, atsikrovė čestai. Tik daug. Atsikrovė čestai. Turiu jau... Reik fortifikuotis mums. Turiu... Pistoletą steką. Amo. O, žiūrėj, vėl atsikrovė. Atein zombiai. Palau, leisiu... Amo. Čia yra headshot, man įdomu. Ja, yra. Va, matai. Bum, dead. A mes toj mirs, reikia pasaugoti. Ja, čia... Čia ne competitive, visi kartu čia. A mes tikrai norim čia belikti, aš tai apsirūpinau kaupom. Aš nežinau, galime įti kitur, bet aš manau, kad... O, fuck, suka. Atgona kulkas ir pakupau aš, nes kai... Aš tai su pistoletu vietu. Aš irgi pistoletą, bet kai daug zombių prisirenk tada. Tu net taikyt headshot vietu. Gerai, einam. Oh, player! Jojo, einam kur nors. Einam tenai. Nesaugų. Nes... Einam tenai. A jūs apakai buvo? Atrodo. Koks keistas, o jėzum. Daug zombių čia. Čia va, į ramą. Jau čia chestas. Chestas. Okei. O, jis mirė. Už priekį tave. Wow, jis stiprus. O. Čia daug maistą. Reik tau maistą. A, fuck. A, miriau. Ne. Ne. Wow. Wow.
Nesijaudink. Va dabar. Adi, už tavęs, už tavęs. Aaaaaa. Kitoj pusėj. Aaaaaa. Ne, nespėjau. Oi, bliamba. Labai atsiprašau. Nuverčiau mikrofoną. Nebespėjau suvalgyti medipeko. O, čia daug zombių būtų. Buvo, nebūtų išgyvenęs. Nu gerai, aš sėktų save. Kiek čia laiko? Pamatysim, kiek aš minutės su pusė buvo likusios. Gerai, nu, bandom dar kartą. Ne, aš žiūriu, ar išgyvensiu. Ir aš dingau. Dingai. Viskas, reiškia, ir aš dingsiu. Bandom dar kartą. O, golf. Gerai. Kur esi? Ponas Tadai. Aš nuėjau tiesiai. Šį kartą ten neinam, einam kitur kur nors. Tiesiai kur? Tiesiai visas pusės yra. Aš į bažnyčią einu. Bažnyčią toj bandau orientuotis. Labai sunku, kai griuvėsi. O, ten yra ta mokykla. Kažkur tai ten. O. Reikės viską su knaipu varyti. Čia gal bažnyčia, ne, tikrai ne. Kokie pastatai yra šalia? Raudonas namuks, bažnyčia. Policijos nuovada. O, policijos nuovada, tą mačiau, man atrodo. Aš prie gaisro, nes... esu. Aš bažnyčiui, nes mūsų čia daug jau susirinkti. Visi melstis nuo jie, paskutinę akimirką. Bankas čia, turbūt. O ten ta mokykla. Man fūda reik. Būsim atskirai šį kartą. aš į mokyklą grįžau. Matos, kad į mokyklą kažkas nori. Ne. Tikrai ne. Gerai, tu esi mokyklai, tai aš ateisiu. Nes aš pakankomai turiu visko. Aš į banką turbūt einu, jeigu čia banką. B raidė nupiešta. Čia langas. Tu grįžt prie mokyklo. Aš šalia, tam iš šalia pastatė. Yra mokyklo. Tam. Labai arti. Okei. Ah, fuck, ausuka. O, kurva, kiek zombių, oi, tu savo miriau. Tu jau. Tu apsuk pa mane. Eik tu čia irgi prie manęs daug zombių. Randam dabar, pono Tada. Nu, aš būsiu tavo angelų sargas. Eik, mapu. Gerai, eina. Padėsiu kitam žmogui. Ne. Atsiprašau. Čiorič. Ai, va, bažnyčia. Jo, aš buvau žiūrėsi tą pusę, bet kažkaip tik... Oh, shit. Tikėjus kitaip. Oh, shit. Oh, shit. Mirei? Ne? O, daug zombi čia. Iš nugaras. O, supa į tave. O, šaldana užduok. Kiek zombių. Čia tu suvartė visus. Tu peilį turi, oho, turtingų žmogų. Aš beisbolo vazdą turėjau. Čia neišėjai, atein zombiai. Atein zombių su karūna. Tadį, pavau, įspėjau aš tave. Mane atgal atsintė, aš norėjau džempti. Atrodė, kad galiu džempti, bet neleido. A, aš džempinau. Nu, gal man leido. Kaip tu gausi.
Nu, bus čia trumpi, čia sunkiai sekas, bandom dar kartą. Nu ką, aš tai nukilinau 50 žodžių. Nu, žinai, kai ten tokia kompanija ties šodgonu, nužudai yra viskas. Ei, aš vien su pistoliu. Tu panašiai laiką dabar, kaip praeitą raundą ištvėrė, aš tai į pusę nepanašiai. Tu neišgyventojas esi. Ne, man nepastaikė, aš kažkaip. Na gerai, tai... Dar kartą bandom. Dar kartą, manau. Arba bus taip, viską katinsim, kad va, pirms kartas mums viskas pavyko. Ei. A ne, Rosman. Ne, nereikti. Ne. Tegu žmonės džiaugiasi trumpais raundu. Mystery box, atidarysiu. Aš irgi radau. Kiek žvaigždžių? 4, maro. Fire Trailhead. O, nice. O, pas mane 2 žvaigždutės. Move. Ir ką tadis gauna? Fire. Tadis gauna? Wow. Brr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 
Ai, ne. Panaudoja. Rare, Mermaid, Čia tavo? Jo. Ha, nesurinksi pilna. Pala, pala, pala. Wow. Mermaid. Wow, kai nice. Aš jau turiu du. Man be reikia chestplate ir helmet. O, tai gerai. Tadį, džiakbrr. Gerai. Ne, pasibaigiai. Fuck it. Ok, žiūrim, kas dabar bus. Žinai ką, Rosva, tiesiog reikia rasti žaidėjus kitus ir su jais būt. Jo, reikia. Bet prieš tai visa, reikia visą kampaniją surasti. Jau, jau, Rosva, mygtukas, push, push, we get it out of here. Bail! Einam į pilotą. O, ne, jau sėdų. Uždarysiu. Va kodėl mes nukritom, nes čia kažkas nemok vairuoti savo dukinėjas. Rosva. Aš bažnyčią galiu neįti vėl. O, gerai. Dabar matau, dabar žinau, kur yra. Tai būsiu. Aš irgi kažkada tuoj. Galėtų mum dar prožektorių parūpinti. Net neužlipsi. Nieką nematau. Mačiau bažnyčiai. O Jėzų, šėlsti padai. Šėlsti. Mažasis iškrypėlis. O aš dar amu susirinkau. Lemba, nieką nematau. Va. Vakit. Išėjau. Policijas nuo... Naifu. Nuovodui visai neblogai buvo. Tik visi. Nori iš... Gaupo lazdos. Į galvą. Pirzdinti vieną. Tadį, nori. O, tas čestas nepralūtas. O, emo. Kas čia pakušyta? Your god will not help you from us, zombie. Ką, palauk, zombie čia parašė? Fake. Zombie nemok rašyti, per durnį. Jie neturi mokyklų. O, aš gavau armą. Nice! Kelnes turi. Nešaudyk. Už tavęs. Ką nešaudyk? Palik jau gyvus, sakai. Čia. Girdi kančių. Steini, bum. Iš knaipo vieną. Bet... Aš buvau falas dar reiks padaužyti biškį. O ne, surink kalūtą. Va. O, kai... Iš golfo lasduosi galvą. Pizda viena. Smagi. O ne, na, golfo lasdą greit suges. Oh fuck. Pašuoju, zombie atvyks. O, oh, fuck, atsirado zombis priešais mane. Pamačiau tą dalyką. O, oh, blemba tas nusikaltelis, neveltai. O, oh, kažkas atvarė su shotgun. Švartė.
Įsivaizduok, jeigu visi žmonės susirinktų į vieną vietą. Kaip pavarytumėm? Davai, aš tave Rotmo apginsiu, parašyk, kad atvarytų į bažnyčią. Aš tavim pasitikiu. Your English is your go to church. Oh, yes. Okay. Pala, aš vėlintelis su armor, a ne. Ir su kuo? Su armor. Ah, fuck. Protect me. Ah, man kulkas baigės. Ninkalfo vazdos neturi nieką. Kas bus, kai man visai kulkų nebetik? O, oh, fuck. Tuomet iš kumščio tau teks pasitrankyti. Iš kumščio zombiui trankyti. Pavojinga. Žiūrėk, tadį zombiai paras stiklą žiūri. O porno gal jiem reikia? Šliuštas į galvą, nelabai eina. Tie čiosti respawnin, bet vis neužtaiko. Jo, bet... O! O, fuck! Bet turi tris kulkas. Aš beveik nemiriau. Beveik? Jo. Incoming! Uuu, jas kulkas. Turiu dar dvi kulkas. O! Aš neišgyvensiu, kulko neturiu. Rasma, ateik prie manęs duosiu. Kur tu? Duokiu greičiu, greičiu, greičiu. O, dėkuoju. O, biškį pravalėm. Kiek aš turiu, o man irgi mažėjau. Jo, aš jokių čestų nebuvau atidaręs, tai niekur neprisirinkau. Bent jau gerai išgyvenom šį kartą. Klausimas. Rosva. Ką? Mas escort reikia mums judėti čia, jau per daug. Jo, gali būti. Varm. Brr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 
Мерк зомби. Бег, Росло, бег. Rescue is coming, get to the cornfield. О, Jezu, nežinau kur tas randas. Čia, paskui. Matei to? Ja, žinau. Gerai, bėgam. Yes, pavėksim gal. O, aitam. Ką tik dengo. O, nespėjom. Aš dabar civilis su ginklais. Gal galiu rankytis iš ginklų. Gerai, kito. Va, toj mašinai. Žinau, yra aitemų. Bet jaučiu pralūtiną jau. Lepa, nemoku įlipti aš per tos. Jos, kulto. O, višta. O, Jezu, kiek zombių! O! Tadį bėgam! Lepk ant čia, Rosmo. O, fuck. O! Wow, tu čia mani pašovei? Aran! O! O! Miriau! Pamirei, Rosmo! You will be missed. You will be missed. Gerai, žiūrim. Tu man saki, kur yra tas konfliktas, aš jau... Kitoj mapo pusėj. Kur eina tiesiai, ne? Tu ne ten vedėjai mumis. Palauk, aš pažiūriu kur tais. Jo, eik, biškai... Jo, gerai. Biškai dešiniau reikia. Dešiniau? Liko tik du žmonės gyvi. Priešai zombiai. Aš nieko nematau. Jo, žinau. Aš matau. Už tave zombis.
jie iš dangaus skrend, what the fuck. O, viskas stadė mirsi. A, aš nieko nemačiau. Bravo. O, first place, ir tu nukilinai mane. Ne aš. Tavo zombis ne prie mano. Ten Assassin Zero. I, o kas prie degalinės? Ai, ten, jau ten aš. Tu ten. O kai barti buvau? Jesus. Gavau biškį pinigų. XP. O aš irgi. Aš pirmą vietą įsivaizduoju. Na. Nu, aš kai lūtą jokią neturėjau. Nepasiėmiau, tai sunku buvo. Gal vietą. Tai žinau. O, dar kartą, ne? Šiaip man atrodo, aš ketvirtoj kokiai vietai buvau, nes kai aš miriau, mačiau liką tik du žmonės. Ne, dar vieną kartą nebus jau viskas. Davai, jeigu šį kartą paeisim, tai mes abu išgyvensim. Ne, ne. Mes arti buvom. Ne. Matikį arti buvom. Jės kugnį, nebėgu. Ajetau, tu biški per greit, nepasivėjau tavęs. Toks, o va, dabar pasivysiu, ką man pasivyjau. Pasivyjau, ugnies nebeturi. Pasivyjau. Pasislėpsiu. Tuoj, palauk. Žinai ką, aš į visą šitą pasakyčiau. Žinai ką, aš visą šitą pasakyčiau. Pastrauk biškį. Iš šoną tadį. Nesimata per tavo galvą. Come on. O, sad. Dėl turim baigščius dar čia, tadį sad. Bet nesiaudikit savo jėdina iš už nuodalis. Žinai ką, kad pabaigiam dabar. Aaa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 a